yra tikrai nepaprastai didelė ir yra tiek daug žmonių susidomėjusių šiaurės Lietuvos kraštovaizdžio likimu. Iš tikrųjų, kraštovaizdį įsivaizduojame kaip žmonių ir gamtos bendrą kūrinį. Kraštovaizdį įsivaizduojame kaip regiono savastį. Kraštovaizdis tai mūsų vizitinė kortelė. Kraštovaizdis yra pirma, ką sutinka svečias ar viešnia peržengęs valstybės slenkstį. Mes kalbėjome apie įvairiausius kraštovaizdžio tvarkymo momentus, bet kartu nuskambėjo ir mintis apie klimato reiškinius, kurie susiję su Lietuvai netipiškų augalų ir gyvūnų atkeliavimu. Turime 18 mėnesių laikotarpį, kuomet bendradarbiaudami kartu su savo kolegomis iš Latvijos universiteto, iš Latvijos Daugpilio universiteto, siekiame informuoti visuomenę apie invazijų, apie galimybę, apie invazijų įsigalėjimo kelius, kaip jos ateina pas mus, kaip jos gali turėti poveikį Lietuvos gamtai ir norėtume pakviesti visuomenę dalyvauti šitų invazijų stabdymui, norime informuoti, kaip elgtis aptikus vienas ar kitas Lietuvai nebūdingas rūšis. Kraštovaizdis pirmiausia yra kompleksas visų gamtinių ir kultūrinių arba antropogeninių komponentų. Tai yra žemės paviršiaus gamtinių ir antropogeninių komponentų susijusių įvairiausiais ryšiais, medžiaginiais, energetiniais, informaciniais, teritoriniais jungtiniais. Tai yra teritorija, bet jeigu teritorija, tai vėl mes dažnai įsivaizduojam plokštumoj. O kadangi apimam ir ne tik žemės paviršių, bet ir tą jo paviršių iki tam tikro gylio, ir dar su oro pažymiu ir visais daliniais, tai iš tiesų mes galvojame apie jį kaip apie kompleksą. Jūs turite daug gyvenimis kraštovaizdžio draustinį ir su tokiom gražiom ambicijom, su gražiom pretenzijom paversti jį regioniniu parku. Gal trūksta diskusijų, gal dar kažko, gal įsivaizduojam, kad čia na, irgi reikės papildomų išlaidų direkcijai ir panašiai. Bet kaip ten bebūtų, šitas draustinis, jis taip pat yra tvarkomas ir labai gražiai yra ir privačių, ir kitokių iniciatyvų. Tai apie kraštovaizdį, aš kiek demonstruoju seną kraštovaizdžio supratimą, seną, bet labai gerą, kad jis sudarytas iš šešių gamtinių komponentų ir kultūrinio krašto rūbo. Dabar yra daug geresnių ir gudresnių schemų, bet šitą suprasti paprastiem, na, daugumai žmonių yra daug lengviau negu kai iš šešių pusių, dar po aštuonis rodiklės ir iš tikrųjų suprasti kraštovaizdį kaip tam tikrą kompleksą, kaip sistemą. Iš šitos sistemos bent vieną komponentą pašalinti ir visa sistema sugriūtų. Tuo skiriasi nuo kokių nors daiktų sumos kraštovaizdis, kad tai yra sistema, kuri nuolat kur atskiri komponentai nuolatos sąveikauja. Pirmiausia, tai svetimžemės rūšys sterbia vietinės augalų rūšys, pakeičia bendrijų rūšių sudėtį. Tai yra tiesiog natūralizavęsis svetimžemės rūšys, kurios sparčiai dauginasi, greitai plinta, užima didelės teritorijas ir daro įtaką vietinėms rūšims ir ekosistemams. Tai yra į plačiausią ekologinę invazinių rūšių sampratą nebūtinai yra įtraukiama žala ar įtaka ekonomikai ir žmonių sveikatai. Prašau, uosialapiai klevai kaip invazinis augalas, kaip jis kaip medis, jų reiktų atsisakyti mieste, parkuose, skveruose? Pagal dabartinę vėlgi Lietuvos teisės aktų sistemą ministro įsakymė yra įrašyta, kad
Uosialapiai klevai yra naikinami visose teritorijose, išskyrus urbanizuotas. Mano jaunystės metais, tai jeigu kas surimdavo ir atneždavo šitokį kolorado vabalą, tai mokėdavo net pinigus. Tai gal čia galima prieiti prie pinigų mokėjimo už tai, kad savo žemį pavyzdžiui, savo žemį išnaikinai uosialapiai klevai. Iš tikrųjų, tai vėlgi tas pats invazinių rūšių kontrolės įsakymas aplinkos ministro yra, jame yra aiškiai parašyta, kad kiekvienas žemės savininkas privalo savo valdose naikinti invazinės rūšis. Ir tas visas, kurios yra surašytos įsakymo prieduose. Taip reikėtų suprasti, kad kiekvienas iš tikrųjų žemės savininkas ir turi jas pasirūpinti, kad jų nebeliktų, bet dėja kontrolė, nesukurta kontrolės sistema, kuri vėlgi galėtų eiti per tą žemės ūkio ministeriją ir jie, sakykime, nustatydami išmokas už žemę, tiesiog tuo pačiu tikrinimu ir pasakytų, štai jūs turit, ten gausialapių lubinų yra daug, ten tas jūsų išmokos mažėja tiek ir tiek procentų. O šitą gal kas žino, gal kas savo žemėje ar savo tėvų ar senelių žemėse jau turi įveikę Sosnovskio barštį, tai gal receptūrą, kas galėtumėt pasakyti, efektyvę. Kaip naikinti Sosnovskio barštį? Aš dabar apie jūsų meluoju, bet kai buvau Klaipėdos kolegijos organizuojamoj konferencijoje, ten labai daug specialistų iš kolegijos specializuojasi augalininkystėj. Tai aš bijau pameluoti, ar Klaipėdos botanikos sodo pranešimas buvo, ar pačios kolegijos ten specialistų. Tai žodžiu, kažkokia technologija, kada juos iškirtų šaknis reikia supūdyti uždengus plėvele ir palikus per žiemą ten jiem išūsti, kažkaip tai išūsta to šaknis. Tai aš nežinau, ko gero didelių plotų. Nepadeda, ar ne? Bet ten tai buvo tokia viena. Išlenda pro plėvelės, išlenda pro plėšę plėvelę ir vis tiek išlenda prasta. Druskos išpilti reikia. Visais metais Kauno botanikos sode, 12 metais, taip, Kauno botanikos sode darė bandymų su plėvelė, tai tik tai jinai padeda tuo atveju, jeigu dar ant plėvelės yra užpilama maždaug 30 cm dirvožemio sluoksnis, kad jos neiškeltų jau visiškai. Ir tada išpūva per kelius metus, bet pirmiausia neiškelia jos. Bet tai yra nedideliams plotams. Pigiausias būdas yra neįsileisti to, kas gali kenkti. Iš tikrųjų, tai manyčiau, kad pirmiausiai reikėtų siekti, kad žemių savininkai, žemės valdytojai, nuomotojai ir kiti susitvarkytų savo teritorijose. Mano nuomonė, tai yra pats efektyviausias ir galbūt administraciškai lengviausiai pasiekiamas tikslas.